Sveiki visi, čia yra trumpas video, aš jūsų visų laukiu, tiesiog visų jūsų laukiu savo naujoje premjeroje, nes kai dariau kalėdinį filmą ir daugelis patiko, aš dariau apklausą, ar daryti šitą naujų metų filmą. Daugelis prabalsavo taip, tai aš ir darysiu. Tai visi nueinate ir žiūrite šią dieną, 00:00 valandą, tai turbūt čia rytoj ir bus, lygiai 12 valandą jis išeis. Tai davai, visi, davai, einam, laikinam, prenumeruojat mano kanalą. Norėjau iki naujų metų temprinam, tiksliau iki naujų norėjau dvam, po to labai greit surinkom tram, tada norėjau kem, surinkom kem, dabar noriu 45 iki naujų metų, bet jau nesuspėsim turbūt, bet tiesiog, kas pamato šitą vaizdo įrašą, būtinai dar nes prenumeravę, tai greitai varot į apačią ir pasubinat, padarote mano naujus metus laimingus. Vien dėl paspaudė vieną mygtuką prenumeruoti, kuris jūs pas jūs dega raudonai. Jei dega baltai, jūs šaunuoliai. Jei dega raudonai, tiesiog greičiau pasispauskite jį ir ateikite į mano šeimą. Aš turbūt nežinau, jei surinksime PM prenumeratorių, su Fun Gaming Club darysim streamą. Kodėl aš taip greitai šneku? Nes noriu sutaupyti laiką. Tai darysim streamą, nežinau. Apie ką bus streamas, turbūt per Minecraft'ą žaisim ką nors, išgyvenimą ir bandysim jį pereit, arba aš jį trolinsiu, nežinau, ką nors tikrai dar sugalvosim. Šiandien įkėliau dar vieną premiją, tai nes, nu, ar vakarą šiandien įkėliau premiją, žiūrėkit, jinai nelabai tokia įdomi, kai aš tiesiog pasidariau nedraitinį setą. Bet tikrai manau, kad jums patiks, ten vienas laikas, tai ten mano laikas, tai būtinai varat, spaudžiat laiką, prenumeruot mano kanalą, padarat mano šitais naujus metus laimingas ir ate. Su jumis buvau aš, Gameplay 2, gero žiūrėjimo, ate!